Sveiki, labai gražus esam, nusipirkom rūbų. Lauksime svečių. Kai atvyks svečiai, sprendžiam kryžiažodžius, fotkiname su momentiniu fotiku. O paskui lauksime žinomo jaunavedžių, juos sutinkam, pasitinkam, vakarienė ir judesys. Pasiruošę oficialiai sutikti vyras ir žmona sugrįžo čia. Pasveikinam. Ir skonio ir gyvybės. Ir perdavimės. Taigi, keliaujame visi jaunosius praleidžiam, visi kartu su jaunaisiais. Mylėjai tėvelė, pradėkime nuo jūsų, močiutės, senelį, o paskui, kaip ir minėjau, kas už tėvą eilės. Jau po visko pakuojamės ir judėsime namo į Klaipėdą. Bangas pavykęs, viskas apštumoja. Ar pavyko, vyrai? Beveik jau. Daug liko. Nu va, dar viską sudėti. Čia paukšt.